palaikau Gitaną, nes manau, kad šiandien Lietuvai ypač reikia vakarietiškomis vertybėmis pasižyminčio politiko. To, kuris būtų telkiantis žmonės, atstovaujantis individo laisvės, demokratinio pasirinkimo idealus, kuriam tikrai ne paskutinėje vietoje būtų kultūros, švietimo klausimai, gebėtų kurti bendradarbiavimų grįstus ryšius ir Lietuvoje, ir užsienyje, jaustis pakankamai laisvai skirtinguose formatuose, bendrauti su skirtingo pobūdžio, išsilavinimo, skirtingų interesų žmonėmis ir pagaliau ieškoti mūsų susitelkiančių, tačiau neskaldančių temų, kas yra retenybė šiandienos politikoje. Už tvirtą ir vieningą Lietuvą, už Gitaną Nausėdą.